Šiaulių universiteto gamtos mokslų fakulteto botanikos sodas jubiliejaus proga sulaukė būrio svečių, kolegų, draugų iš Šiaulių ir kitų Lietuvos miestų. Čia susibėgo ir anksčiau sode dirbę žmonės. Kartu su jais prisiminta sodo istorija. Prieš 50 metų 2,5 hektarų plote buvo įkurta pedagoginio instituto agrobiologinė stotis, kurioje studentai atlikdavo praktiką. Nuo 1997 čia pradėtas kurti tikras botanikos sodas, formuojamas remiantis pasaulio botanikos sodų tradicijomis ir atviras visuomeniai. Pagrindiniai kertiniai dalykai, kaip ir galvodami apie šitą renginį, yra žmonės. Tai turbūt žmonės tie, kurie kūrė, kurie pradėjo ir kurie galvojo apie tai, ką daro. Nu, nepuoselėdami, nekurdami, tam, sukursiu kažką, bet tiesiog sažiningai dirbdami tą dieną. Tai čia turbūt pats geriausias pavyzdys ir turbūt aura tokia botanikos sodo yra gera, tai gliaudžio. Kad nuo širdžiai atkakliai dirbdamas pradėjo kažką kurti ir po to sekantis etapai buvo tobulinti, plėsti, keisti, bet jau pamatai padėti geri. Šiaulių universiteto dėstytojas gamtininkas Stasys Gliaudys – gyva sodo legenda. Tuo metu, kai jis vadovavo agrobiologiniai stočiai, dirvonuojančio žemės sklype atsirado vaismedžių sodas, gėlynai, šimtai medžių. Kai čia lankotės, ką būtinai aplankot? Nu, matau, čia mėliausia tai būtų ta, kuris dabar nepakliuvo. Kadangi čia gražiausia vieta yra, daugiausiai dėta čia darbo yra. Nu, čia įsodintas, matot, liepos yra ir pušės, ir klevai, ir visa kita. Nu, va čia šitoj vietoje yra išlikusi dar natūri pieva, kur auga reti augalai, kaip pelenėlė tenai, ir gegužrubės, ir kiti orkidėjų šeimos reti augaliukai. Nu, va, tai. O šiaip bendrai visos tos vietos man čia malonis, kadangi čia matai savo pastangas, matai darbo rezultatus, ypatingai kai pasižiūri tos ąžuolus, į tą piliakalnį, į tos, va, pažiūrėkit tos medžius, kaip dailiai, kaip gražiai jos atrodo. Tas pastangas tokias, vėl tai nenuėjo, kad tas sodas atsidūrė geruose, kūrybinguose rankuose. Šventės proga edukologijos fakulteto dekanė Aušra Kazlauskienė pasiūlė sode įkurti profesorių ažolyną. Pirmąjį ažoliuką patikėta pasodinti būtent Stasiui Gliaudžiui. Tą dieną sode atsirado ir dar viena lietuviška pušis. Ja būsimajame Lietuvos floros skyriuje pasodino buvusi sodo direktorė profesorė Vida Motiekaitytė. Ištikimiausi sodo draugai būrėsi į botanikos sodo draugų klubą, kuriam jau beveik 10 metų. Visų šiauliečių laukiam ir ne šiauliečių yra narių iš aplinkinių. Tolimiausias žmogus yra gyvenantis Kretingoje. Rūpinamės šiokių tokių finansavimų, jeigu pavyksta jį gauti. Na vat, tokia pagrindinė mūsų. Kažkuom tai paremti, kažkuom tai padėti. Pradžioje labai aktyviai dalyvavom švenčių organizavime, dabar jau tai tapo tradicija, kaip ir mūsų pagalbos didelės ir nebereikia, miestiečiai atrado botanikos sodą ir aišku, mes tuo labai džiaugiamės. Jauniausias Lietuvoje Šiaulių universiteto botanikos sodas lankytojus traukia savitumu. Esame unikalūs ne tik ir Lietuvoje, ir tarptautiniu mastu, turėdami savo vietinių augalų, tai yra lietuviškų augalų kolekcija, retųjų augalų kolekcija, turėdami tikrai gražią kalninių augalų kolekciją, lietuviškus darželius, turėdami
na, sistematikumą pagal tokią sistemą ir taip susodinta. Tai va, tas mūsų unikalumas tikrai yra išskirtinis ir augalų, ir formoje, ir na, matyt, ir išdėstime. Taip kad mes tokie, manau, kad esame gražus daugelį botanikos sodų kontekste ir turime savo unikalumą. Pagyrimų sodui negaili Lietuvos ir užsienio specialistai. Your university, Shirley University, invited me for Erasmus program. Very beautiful garden and not also this garden, but only I like your people and especially Asta. And I like, because I graduated from biology department, I know some of species in botanical garden, and I love them. I'm very lucky. Šiaulių botanikos sodas nors ir nedidelis, bet jame augina labai daug įvairių augalų. Ir kuo skiriasi, tai greičiausia to, kad yra pakankamai gerai prižiūrėtas ir sutvarkytas. Labiausiai džiugina tai, kad dauguma augalų yra apibūdinti, yra etiketės, ko kartais labai pasigendame ne tik didžiuosiuose Lietuvos, bet ir kitų šalių botanikos soduose. Rojaus kampelių sodą vadina prieš 230 metų įkurto Vilniaus universiteto botanikos sodo direktorius. Galiu paliudyti ir kaip galbūt faktiniu tokiu dokumentu. Mes esame įkūrę jau štai keli metai, kaip gyvuoja Lietuvos universiteto botanikos sodo asociacija. Ir prieš gerus metus išleidom tokį bendrą leidinį, kur tiesiog pabandė pristatyti savo sodus. Tai ant to viršelio puikuojasi Šiaulių universiteto botanikos sodo alpinariumo. Man atrodo, ar iš jo vaizdas tikrai nuostabus gėlynas, na, ir kitų augalų kolekcija. Tai aš manau, kad čia pripažinimas ne tik tai mano, bet ir visų mūsų kolegų. Aišku, patirtis yra gerai, bet kita vertus ir pavydį kitą kartą jaunam, kuris dar tik tai pradeda ir prisimeni tos, sakysim, žingsnius, kurie iš tikrųjų sodo kūrimo pirmieji žingsniai, jie kartu sunkus be abejo. Ir šiandieną, vat girdėjom besidalinančių kolegų, kartais ir tragikomiškų situacijų buvo ir visokių tokių, bet iš tikrųjų sodo kūrimas tai yra Dievo dovana. Dievo dovana tiem žmonėm, kurie tai daro. Ir aš manau, kad tie, kurie tai daro, iš tikrųjų tai ir įvertina. Tai yra labai įdomus darbas, sunkus, bet labai įdomus. Darbas botanikos sode yra sunkus ir reikalauja ne tik tai atidirbti darbo valandas, bet ir šiek tiek daugiau savęs skirti. Už tai, kad prižiūrėti tuos augalus nėra lengva. Reikia ir pažinti, ir mylėti, ir ravėti, ir atpažinti pačius augalus. O žmonės tai iš tikrųjų, kurie ryštasi dirbti šiais laikais botanikos sode, tai yra, sakyčiau, gal deimantų vertės, net ne aukso vertės, už tai, kad visi ieško kuo geriau apmokamo darbo, kuo lengvesnio, o sąlygos visuose botanikos soduose visame pasaulyje yra pakankamai sunkios. Jaunesnioji mokslo darbuotoja Rimanta Vainorienė labai gerai atsimena pirmąją darbo dieną sode. Turiu pasakyti, kad visada turėjau svajonę dirbti botanikos sode ir labai nustebau, kad Šiauliuose yra botanikos sodas. O dar labiau pasisekė, kad atsirado tokia galimybė. Bet kada aš atėjau dirbti į sodą, tai man pasirodė visai kitaip. Nes gavau tokį plotą neapdirbtą ir sakė, čia turi būti alpinariumas. Ir buvo keli numesti akmenis ir pasiėmiau šakes į rankas ir turėjau pradėti pati. Aišku, man nelabai patiko, aš nemaniau, kad man teks kasti. Iš tikrųjų, tai darom viską. Ir kartais labai gaila, kad mažai laiko skiriam augalams. Nes tenka tikrai ir dalyvauti renginiuose, ir konferencijose, ir vieną kitą straipsnį parašyti, ir pasigilinti į kitas temas, nebūtinai tik savo skyriaus, ne tik alpiniais augalais. Tiesiog, kaip ir kiekviename darbe turbūt reikia plataus profilio specialisto, darom ką reikia. Alpinariume prasidėjo ir jauniausios sodo darbuotojos Šiaulių universiteto absolventės Robertos pažintis su sodu. Taip pat čia ir
įrengiau Himalajų floros alpinariumą, tai buvo mano bakalauro darbas. Ir vat, po metų įsidarbinau, labai džiaugiuosi ir tikiuosi toliau sieti ateitį su botanikos sodu ir su augalais. Šiaulių universiteto absolventei Aurelijai mėliausi rododendrai. Jos disertacijos tema taip pat susijusi su šiais dekoratyviais augalais. Porą patarimų tiems, kurie augina rododendrus. Na, čia poros gal neužteks, labai ilgai reikėtų šnekėti nuo sodinimo, nuo priežiūros sąlygų iki žiemai paruošimo, tai vat, nu, labai daug reikėtų čia porą. Ne... Nu, su meilė sodinti reikėtų ir prižiūrėti. Kuo malonus darbas čia Šiaulių universiteto botanikos sode? Na, pirmiausia dėl to, kad tas darbas gamtoje turbūt, visur supa augalai, nuostabus kolektyvas, tai aš manau, ko daugiau bereikia. Kada jums pačiai sodas gražiausias? Ar turit kokį gražiausią kampelį sode? Tiesą pasakius, man gražiausia yra mūsų darželiai tradiciniai, man labai patinka jie. Gražiausias jis, net negalėčiau pasakyti, visais metų laikais ateini, atbėgi ir ateini, pasižiūri ir galvoji, Jėzus, kaip gražu vasarą, pavasarį pasižiūri, o, kaip gražu, ir žiemą gražu. Ir paskui galvoju, nu jo, jeigu paklaustų, kada gražu, turbūt nežinočiau pasakyti, visada gražu.